metai laiko buvo albumo rašymu, o metai laiko buvo, būkim turtingi, bet teisingi, dinderį mušinėjau. Ant širdies tas akmuo, kad aš galiu daryti kažką daugiau. Aš galiu prisidėti prie šalies saugumo, aš galiu prisidėti prie visuomenės gerinimo. Priėmė tą priesaiką, laukia viskas ir prasidėjo tie baziniai mokymai. Nu, velniškai man patiko. Nemo šalta buvo, šlapia. Atgal nežiūrėjau. Tik į priekį ir viskas. Norint būti geriausiai, reik sudeginti tiltus. Pabaigos pradžia. Viskas, kas sena, buvo mirė. Feniksas kyla iš pelenų, Haris Poteris. Lamba, aš rimtai, ašgi kalbu kaip vyras. Nu, kai maža mergaitė. Dabar įsimylėjęs esi? Tikrai taip. O jinai tau sako komplimentus? Taip. Ką sako? Kad aš gražiausias vyras žemėje. Aš svagunė, šiukšlių maišelis. Ne, šiukšlių maišelis. Šiukšlių maišelis. BetSafe kazino, BetSafe lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Aš noriu tavęs. Sakai man, mažutė, palauk pakintę. Aš noriu tavęs. Pavargus nenoriu, mėgokim, prašau. Aš noriu tavęs. Man laisvas sekmadienis, pabūsim tikrai. Aš noriu tavęs. Užkliso tą patį, kasdien atsakai. Nelauk sekmadienio, patirk žiūrėjimo malonumą, pirmiau už kitus. Nepatogius klausimus žiūrėk 5 dienomis anksčiau. Prenumeruok Delfi Plus ir pamatyk pirmas. Žiūrėkit, dabar tarkim, išsilaikė ginklo leidimą. Jo. Tampi šaulys. Tai tu gali dabar turėti... Praeini bazinius. Tada praeini ginklo šaulio tarnybai kursą, trumpu. Mm. Tada praeini tą patį kursą ilgu. Ir tada pas tave name turi būti signalkė, kuri yra prijungta prie apsauginių, kurie atvažiuoja su ginklais. Mm-hmm. Ir tik tais šitos dalykus su ES tu gali pasiimti vat, A kategoriją, o A kategorija yra viskas. Mm-hmm. Tai yra kulkosvaidžiai, pilnai automatiniai ginklai. Krūtai? Realiai, žinai. Tu kaip paprastas žmogus, man rodas, nu, biški good luck, kaip sakant, jo. Jo, jo. Trumpa vamzdė tik tai ten reikia, jeigu nori ilgą, bet nenori į šaulius, aš domėjausi, tipo, yra, jo, kažką ribuoja. Ten... Taip. Kurepšinio būrelį, ką rašiu. Skaudžiausias ribojimas yra, ne, dėtuvės. Ir kiek tu gali ją turėti. Nes, kiek dėtuvė ar kiek ginklų? Kiek dėtuvė šovinių. Paž, nusipirkiu tu kietą ten AR, ten MK, žinai, ir 10 tau leidžia, daugiau nieko. Ar negali daugiau užtaisyti? Ne, ir supranti, tu bėgioji su to MK ir ta dėtuvė toks kaip Denis Devito iš galo prijungtas. Ar net ir dėtuvę turi mikro pirkti? Taip. Negali to dėtuvę, nes tipo... Ne. Yra kažkokių dėtuvė, kur yra specialiai padaryta, ta prasme, nu, pusė tiesiog tušė, nieko nėra, negali užpildyti. Dėl patogumo laikymo, pavyzdžiui. Jo, dėl patogumo, žinai, dar kažko, bet... Kosmosas. Jo, jo. Tai gerai, tai tu turi ginklų? Kiek? Vieną. Kokį? 17 gloką. Okay. Ir aš su juo tiesiog non-stop ariu. Gerai, ką reiškia ariu? Tai treniruojas tiesiog pastoviai. Tai taip? Šaudai, važiuoji. Tavarai. Bėgi krenti Max Payne. Bu. Ne, ten tiesiog pratimai paprasčiausi, taip pačiai ten... atidirbti biomechaniką, kad tu taip pat visada ten įsitrauktum, jo. Taip pat visada persteistutum, nesvarbu, ar tavęs šaukia rėkia, ar kažkas ten sproginėja, šaudo, nu, tiesiog, kad tavo raumenis priprastų tai non-stop, žinai, daryti, pastoji. Jo, labai reik treniruotis, ypatingai maikutę, drabužius kelti virš, kiek įmanoma aukščiau. Jo. Nes pirmas dalykas, ką visi daro, tiesiog biškį pakelia ir užstringa už maikutės viskas. Tai todėl, kai traukia, va, atkreip dėmesį, kai kažkas daro, ta maikutė vos ne, iki taip. Čia pasikelia ir tik tada traukia, žinai, kad taip. Drilini šitą? Jo, šitą drilinu. Tiesiog labai paprasta, namie, žinai, gali atsistoti. Mm-hmm. Ar iš šono tu atrodai kaip normalus žmogus? Ne. Tiesiog prieš veidrodį stojimą ikoną kilnojas. Ką tu sakai? Nedarai šitą dalykų? Talking to me? Yeah, you talking to me? Are you talking to me? Darai šitą? Ne, šito kol kas dar nedarau. Kol bet kas? Bet laiko klausimą. O kodėl sugalvoji klausyti, kas tave iš visų? Nes šiaip pirmiausia, tai noriu labai tau padėkoti už du dalykus. Tai pirmas, kad tu esi su brolio aitvarų marškinėliais, visiems broliams aitvarams visoje Lietuvoje. Linkėjimai didžiausiai, išskirtiniai linkėjimai Tomui.
Ir antras, ačiū tau labai už tai, kad tu toksai su tokio gražia uniforma nufilmavai video ir pabaigoji netgi su ferverkais. Ne? Sveiki, aš Jurgis Vaklenko ir kviečiu jums užduoti patogų arba nelabai patogų klausimą. Tad nepabijokite ir susprodinkit komentarų skilti. Čia buvo kovinė granata? Ne, jinai nebuvo kovinė. Mokomoji? Jinai, ten buvo mokomoji granata, tas vadinamas flashbangas. Taip. Tai netgi video matęs, aš net, nors aš esu nekartą jau mėtęs. Airsoftinis ir... žaislių toksai dalykas, ne? Ne, neleidžia šitų airsoftinį. Okay. Šitai yra biškai per daug galingi airsoftiniai. Tai pabandytum kelis kartus nebeileisti žaidimas. Bet tai labai gerai, nes yra reikia proto tenai. Va, mano airsoftis. Būt, nu va, būtent, turi ten irgi saugumą būti. Jo. Bet jo, aš kažkaip, nu vat vis tą video ruošiausi filmuoti pratybas. Pratybą. Nu, aš negaliu dėlsti. Nu, jo, tu man rašai, grįžti iš pratybų, padarysiu ten kažką. Ir jo, ir velnės, ir žiūri vėl. Nu, tai galvoju, okei, aš esu patalpoj, aš turiu granatą, yra buriokas, kuris sutiko nufilmuoti mane. Gerai, padarom kažką įdomiau. labai nais buvo. Papasakok apskritai, kas tave atvedė į karybą, ar ne, kodėl tu dabar tapai šaulys esu, ar ne, ar kažkas dar? Šaulys, jo. Šaulys. Kaip tu ten aš jūsų atsiradai? Nes labai, iš tikrųjų, smagu žiūrėti. Toks, žinai, primena kažkokią vieną gerą tokio ukrainiečio pavyzdį, kur irgi žmogus nuo scenos, pavadinkim taip, apsivilko uniformą, mažo to, kad jisai saugo šalį dar ir motyvuoja savo dainomis. Žinai, tikiuosi, tau gyvenime to neprireiks, labai tikiuosi, mūsų šaliai, kad bus visą laiką, čia bus taika. Būtent. Bet šiaip vertas pasididžiavimo tavo yra šitas dalykas. Papasakok, kaip tu ten atsiradai? Šitą, nežinau, ta va, kibirkštėlė, nu, širdy, nu, labai ilgai jau buvo. Aš kažkaip vis galvoju, kai buvau jaunesnis, nepasinaudojau va tą progą, kol dar turėjau tą sveikatą. Aišku, sveikata yra toks dalykas, ką tu visada gali atsistatyti. Tokio dalyko, kaip... Sakai? Aš manau, kad taip. Nu, nors aš turiu daug labai problemų ir su nugara, ten stuburo lūžį turėjau ir daug, bet viską galim yra protingas, šviesus, tvirtas žmogus, svaras, kuris viską galim išsportuoti. Viską galim išsportuoti. Tai kur, kuris vaikšto taip, paparodysiu. Aha, bet kai reikia bėgti su kuprinė, nepavysi. Nepavysi. Kaip pasakyt, tas žinai, kur vaidina girtas iš Šaulino vienuolis, žinai, kur iš tikrųjų tai yra tik tai stilius jo, žinai, tik tai stilius. Tai va būtent, nepavysi jo, nepavysi. Ir neaplenksi. Ne, jis vis tiek. Okay. Bet, o jeigu bandysi, peršaus koją. Taip. Ir sąžiningos kovos nėra. Jeigu tai sąžiningo kovoj, tu jau pralaimėjai. Tai viskas. Paprasta. Gerų mokymų tu pas čia. Okay, tai klausyk, kai atėjai tik tai iš tikrųjų, va, nu žinai, parašėjai prašymą, kad priimtų tave, ar ne. Jo. Atėjai, prasidėjo, sakym, tie baziniai mokymai šaulio. Nepasigailėjai nei minutį, ne? Su šito dalyko aš jau būsiu susidūręs, aš prieš tai, nu, kokį dešimtmetį ir softą žažiau. Tiesiog daug metų ir komandai ten tokių pavadinimų slibina įdomesnių, pasidomėjom tenai. Ten lietuviškom mitologijom, tai slibinas, kažkaip vat, ir nuo to išsirutuliavo ir viskas pradėjo ir vis augo ir aš noriu daugiau. Buvo, atsimenu, kai man lyg ir 27 buvo, ar gal 26, kažkas to kažkokimas į kariuomenę. Goj, nu, jeigu paims, eisiu. Nu, bet nepaim. Ir kažkaip tuo metu, nu, dar nebuvo to 100%, kad, nu, gerai, einu aš į savanorius. Nu, tiesiog kažkaip, nežinau, prisibijojau gal, patingėjau, galbūt daugiau patingėjau, nemeluosiu. Bet po kažkiek metų šitas vis, vat, kažkaip tas, ant širdies tas akmuo, kad aš galiu daryti kažką daugiau. Aš galiu prisidėti prie... šalies saugumą, aš galiu prisidėti prie visuomenės gerinimo, vienai par kitaip. Teko ir gatvėse pastovėti, ir tarp kitko noriu ir pagirti mūsų visuomenę, kuri labai šiltai visada šaulius sutinka, tie, kurie padeda viešuose renginiuose, kurie stovi prie sankryžų, nors tas darbas yra velniškai nuobodus. Kelis kartus pabandžiau,
Na, ne man, bet... Kažkam reikia tą atlikti vis tiek, ar ne? Ir aš... Saugot perimetrą... Tiesiog ant kelienų, va šitaip, tiem, kurie, ta prasme, tai daro. Tai yra beprotiškai sunkus dalykas, jie aukoja savo laiką, santykius kartais, nes, nu, daug laiko atima. Bet man tas... Po to, kaip galiausiai tą pridavau, tą prašymą, atsimenu, dar buvo su kaukė reikėjo. Karantinas buvo dar. Jeigu aš gerai atsimenu, jo, su kaukė lygiai reikėjo ten stovėti, priėmiau tą priesaiką, laukė, viskas ir prasidėjo tie baziniai mokymai. Nu, velniškai man patiko. Nema, šalta buvo, šlapia, visi ten kažkaip, plema, kaip čia kada nustos lyt, kad... Jo, o tu buvai biškai pripratis, ar softe, joks oras, ne, aš buvau pratis, kažkai, nu, viskas fan, viskas jo. Gerai. Ir po to, kai aš jau priėmiau tą priesaiką, buvo laikas išsirinkti būrį, kur eiti. Yra visokiausių skirtingų, yra tie komendantiniai būriai, yra koviniai būriai. Aš iš karto buvau nusprendęs, aš noriu į kovinį būrį, aš noriu gilinti savo žinias, nes aš pagalvojau, kad taip aš daugiausia galėsiu prisidėti. Nes aš visada buvau ir būsiu ypatingai per pastaruosius kokius 10 metų išsiugdžiau, tai aš degtukas esu. Aš nu, negaliu, jeigu kažkas vat, dega, kažkas, kažkam Vyksta, pagalbos ne? reikia, jo, aš nu, bėgsiu. Tai nėra geras bruožas, nes aš kartais nepagalvoju apie pasiekmes, kas man gali nutikti. Bet ir mano būrė nariai irgi taip pat mane kartais taip... Pastabdo? Jo, mane reikia pastabdyti, nes... Turi kažkokį pravardę? Šaukinį? Šaukinį turiu, jo, turiu. Choras? jo, tai choras, jo, choras. ne, rimtai ar ne? Ne. Koksai? Tai kai ką reikia pasilikti savo. Ai, okay. Kažkaip, jo. Slapta informacija, ar per daug kietas jis yra? Ne, jisai šiaip per daug kietas, jis labai lietuviškas yra, bet... praminė mane Terminatorium, va. Terminatorium mane praminė, nes aš... Labai lietuviškas. Mėgstu buką galvą keurai durisai. A ne? jo, ir po to, kai, vat, sakau, išsirinkau tą būrį, kur norėjau eiti, tai... Atgal nežiūrėjau. Tik į priekį ir viskas. Tik į priekį ir... Kas sunkiausia klausyk šitam keliai? Laikas. Laiko labai daug reikia. Fizinės ištvermės pasirodo, kad... Nes aš nebuvau geriausioj formai, kai aš tik atėjau. Pasirodo. Aš galvojau, kad aš buvau kietas. Bet galiu pasakyti, kad kariuomenė, šaulystė ir šiaip dalykai, kurie reikalauja daug ištvermės, labai greit tau atidaro akis. Kad, nes aš mėgstu labai video žaidimus ir aš sėdžiu ir daug laiko praleidžiu ir man atrodė visada, nu nesąmonė, taigi va, spaudi W, jisai bėga. Nu, ko tu taip lietai man bėgi? Iš tada pats pabandžiau, labai greit atmerkė akis, labai greit tokį reality check tau kalą, kad okay, čia biškį reikia pasitreniruoti. Okay. Klausyk, nemažai žmonių dar pripažįsta ir prisimino tave iš Airsofto, dėl to ir klausia, pavyzdžiui, Šilvinas, kur daugiausiai žaidė Airsoftą, koks žaidimo tipas tau priimtiniausias? Vis dar pažaidė? Laikas nuo laiko, bet aš dažniausiai, kai vat ateinu dabar į Airsoftą, tai aš visada jokdavus iš tų žmonių, kurie, nu, tu per rimtai šitą žaidimą priim, biškai čil, apsirengęs, apsirėdęs su šalmais, ten su šarvais, nu, Ne? Tai, nepatinka tau? Tai aš dabar tas. okay. Aš dabar tas, kodėl jis neina taip, kodėl jis nedaro to. Taip. Bet truputį per daug jau būtų, bet galvoju, kad šiais metais, kaip sakant, liaudiškai tariant, išbėgsiu atgal į aikštelį, nes tikrai yra žmonių, kurie laiks nuo laiko parašo. Ir, bet jeigu reikėtų rinktis vieną, būtent vat, Tactical Day, organizatoriai, pas juos aš tik keliauju, nes man kažkaip atrodo ten saugiausi žaidimai ir sažiningiausi žaidėjai susirenka. Ir tiesiog geriausiai laiką galima praleisti. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Duokš kažką dar geresnį. Oi, krūmas kažkas. Gerai, kas čia? Čia tikrai ne auskarai ir tikrai ne šluota. Čia mano draugai yra. Baltagas. Odinis. Čia yra flogeris Tabuma. Flogeris Tabum, kurį galite labai lengvai nusipirkti fantazijos.lt. Primenu biškį aštunkoj. Nenustok žaisti fantazijos LT. Klausia Simona Marga. Ar dar dainuojate? Tikrai taip. Čia yra toks dalykas įdomus. 19 metais Eurovizija vyksta.
aš ten sudainuoju. Mhm. Tel Avive? Tel Avive, taip. Ne, nepasisekė. Mhm. Nepasisekė, nepatenku į finalą. Mhm. Galvoju, kad, ar man tikrai šito reikia dabar. Mhm. Galbūt paklausau per daug žmonių nuomonių. Ką jie sakė? Kad, nu, ne tau, ne, nesąmonė, kodėl tu čia iš visėjai. Nu, nes tuo metu tai, nu, buvo velniškai sunku priimti visą tą kritiką. Aš buvau tam pasiruošęs ir aš manau, kad puikiai tuo metu susitvarkiau su tuo, bet vis tiek. Nesvarbu, ant kiek tu kietas, nesvarbu, ant kiek stora tavo oda, vis tiek anksčiau ir vėliau tu palenda po odą. Vienas kitas komentaras. Kažkas surado tavo achilo kulną, ką tokio pasakė? Gali būti. Tiesiog gali būti, kad viskas susidėjo. Ir aš kažkaip pradėjau save lygi reikti įtikinėti, o gal rimtai? O gal rimtai man tiesiog... Tai tu teoriškai buvai pats tokio kryžkelėje, ar ne? Jo, visiškai, visiškai. Ir net ne per seniausiai, aš tarp kitko vat, iš jos grįžau, pasirinkau muzikinį kelią vėl. Mhm. Labai paprastas, mane tiesiog pasadino vadybą ir paklausė, ką mes darom. Ar mes einam tolyn? Ar mes... Ar dar vis dar toliau paklausiu? Jo, ar mes paspaudžiam rankytės vienas kitam. Ir atsisveikinam? Jo. Tai aš kelias dienas pagalvoju ir, nu, aš negalėčiau savo atleisti, aš negalėčiau be to gyventi. Be muzikos aš negaliu gyventi. Taip pat kaip ir dabar jau mano šaulystė tapo mano dalimi, taip muzika ir yra mano dalimi. Ir va šitas kartais mušas tarpusavėje. Bet... Mūžasi, aš tai manau, kaip tik tau turėtų būti, žinai, tu gal, man atrodo, turi tam tikros disciplinos turėjai įgauti su šauliais, kurie tau tikrai galėtų padėti, man atrodo, ir muzikiniam tavo keliai. Žinai, yra. Psichologiškai tave dar labiau sustiprina, užgrūdina. Tarp kitko jo, šitas dalykas tai net klausimą nėra, iš fizinės pusės ir iš psichologinės jo. Bet aš labai džiaugiuos, kad iš tikrųjų, nu, įvyko tas, vat... kaip lietuviškai, pep talk. Nu, tas vat, kai tai pasisodina, intervenčioną man padarė. Va. Kaip čia, praplovės smegenys. Jo. Galbūt ne praplovė, bet atvėrė atgal. Ir susijėmėm, ir parašėm kartu su Faustu Venskum, labai talentingas muzikos prodiuseris, būgnininkas, klavišistas, basistas, gitaristas. Multi-instrumentalistas. Albumą. Pavadinimu pabaigos pradžia, vat, kuris dabar ir yra išėjęs, kurį po truputį ir prominsim. Nu, aš labai džiaugiuosi, kad tu netušiom čia atėjai, klausyk, yra ką papasakot, ne? Tai papasakok, kas šiaip per kūrinys, po kiek laiko, po kokios pertraukos tai albumas šitas išėjo ir kas jame? 2 metai. Man reikėjo 2 metų. Metai laiko buvo albumo rašymu, o metai laiko buvo, noriu sakyti, savęs ieškojimui, bet būkim turtingi, bet teisingi. Nebesakau bėdni, bet teisingi, nes vienoje laidoje pasakiau ir Tapina sako, ne, man nepatinka. Aš noriu būti turtingas ir teisingas. Mm-hmm. Tai aš dabar nuo šiol noriu būti turtingas ir teisingas. Dinderį mušinėjau. Nes būtent, būt va, tam pasimetimo keli. Mm-hmm. O naujas albumas, tai visas albumas pabaigos pradžia. Mm-hmm. Bandžiau lyg ir kažką naujo atrasti, nes prieš tai mano albumai ir prieš tai visos buvusios dainos labai labai taip sunkiai rėmėsi, ne, galbūt nesunkiai, bet labai daug rėmėsi į synthwave kūrybą, į tuos, į modern talking, you're my heart, you're my soul, ir visas kitas. Kas nėra blogai. Kas nėra blogai, man šiaip velniškai patinka ta muzika. Geras muzika. Tiesiog, elementariausiai tas... Su šita muzika. Jeigu labai nesistengi, visos dainos vienodai skamba. Tokia jokinga istorija. Buvo jų koncertas Lietuvoje, bet čia, nežinau, prieš gal kokį 10 metų atgal. Ir aš su draugu nuėjom tenai, nes mano teta susirgo ir sako, va, mes su dėde turėjom bilietus, eikit jūs. Gerai, nuėjom mes. Ir mama prašo, nufilmuok Cherry Cherry Lady. Nu, aš žiauriai noriu. Nufilmuok, aš noriu. Išsikrovė telefonas, nes kiekvieną dainą pradeda groti, man atrodo, kad dabar bus Cherry Cherry Lady. ir viskas, pasibaigė koncertas, aš susinervinau, viskas, nu, nėra. Mes išeinam ir biso yra. Cherry Cherry Lady, man išsikrovė telefonas. Ką dabar daryti, mama, mane supiks. Aha. Geras. Jo, ir dabar. Ir dabar, vat, vis...
Manau, kad ganėtinai gerai pavyko. Ir naujų garsų įnešėm ir taip pat... Naujas skambesys. Naujas skambesys, taip. Bet tokia pavadinimas, man tik susiję apie pasaulio pabaigą čia kažkoks tai pavadinimas. Yra. Kas tai yra? Papasakau, kodėl čia iš jūsų čia yra dainos kažkoks pavadinimas? Kodėl... Čia daugiau mano tuo metu ir vat... Frustracijos pabaigos būtent, pradžia? Būtent. To seno, kaip aš, nu, nemėgstu aš į save trečio asmenį kreiptis, nes tai man ganėtinai... narciziškai atrodo ir taip, nu vat, bet, nu gerai. Senasis Veklenko numirė. Dabar naujinsis, žiūrėkite naujį Veklenko. Šią vasarą senasis Veklenko miršta. Taip. Ir va būtent, va su ta intencija, aš kažkaip va toks pavadinimas, aš vien dieną einu ir galvoju, pabaigos ir pradžios, pabaigos, ne, pabaigos pradžia. Kas viskas, kas sena buvo mirė, Feniksas kyla iš pelinų, Haris Poteris. Supratau. Kukliai taip. Na, Feniksas kyla iš pelenų, Ne, dar biškį Maikė virško reikia dar padirbėti. Komando toksai. Komando, jo, čia tiesiog. Gaidas. Klausyk, o kaip yra, kad tu toks, iš tikrųjų, kaip pagalvoji, toks multi žmogus esi, ar ne? Tu esi dirbiau kaip programuotojas, daug užsiemi karybą, esi muzikoje, tavo išsilavinimas iš vis ne muzikinis, tu esi baigęs turizmo studijas. Rekreacija ir turizmas, taip. Kaip čia viskas iš vis susiję, tu pats, pavyzdžiui, susidedi? Kodėl? Galima pamanyti, kad aš labai pasimetęs gyvenime, kai va šitaip, kai viską bandai taip sudėlioti, bet aš esu labai patenkintas savo skirtingom sritim, nes kiekviena sritis man duoda kažką naujo. Mhm. Ir man nebūna nuobodu, jeigu man pasidaro nuobodu darbę, štai ir koncertas. Jeigu man kažkas, aš jau jaučiu, kad truputį perdegu tenai, štai pamėti granatų. Išleis savo frustracijas ten. Ir šitas ratas ir kartojas. O gerai, o rekreacijos turizmas studijos, gali būt, kad tai buvo tiesiog pasirinkimas. Nes nelabai pats žinau tada. Aš kažkaip galvojau, kad aš labai noriu keliauti, aš noriu būti gidu. Okay. Na jau pasižiūrėjau į vieną mokymo įstaigą, į kitą, į kolegiją, į Klaipėdos universitetą. Ir aš apsistotis Klaipėdos universitetu ir galvojau, aš būsiu gidas. Klaipėdai. Na, Klaipėdai galbūt su kokia kelionio agentūra aš Kelvykai keliausiu. Kelvykai yra Nida. Taip. Čia Smiltynė, čia Klaipėda. Čia Akropolis, McDonald's. Pažiūrėjo pro dešinę, pamatys Herkaus Manto gatvę. Tai yra viena iš trijų Klaipėdos gatvių. Troleibusė toks važiuoja su šituo. Taip. Klausyk, pakalbam truputėlį dar apie Euroviziją. Tu užsiminėjai, šiaip iš tikrųjų labai įdomus momentas yra. Dabar neseniai įvyko Lietuvos atranka, negalėsim dar apie tai tavo nuomonę norės išgirsti. Tada Tel Avive. Atsimeni, kas to buvo sunkiausia? Aš ant tiek buvau įtikinęs, ant tiek aš buvau, nežinau, lenktynės arklys. Okay. Kuris užsideda va šitai va. Okay. Ir aš visiškai ten buvau. Vien, aš matau vieną. Ir aš atsibundu, repeticija, pokalbį. Aš tenai nuvažiavęs, realiai po to, nu viskas, kai jau viskas pasibaigė, vieną dieną leidau savo patostagau. Nes aš jaučiau beprotiškai didelį atsakomybę nepasišiukšlinti. Neleisti, kad tas vytis, kurį aš nešu ant pečių, kažkaip... Nepiestų būtų, jo, sakant. Jo. Tai daug iš tikrųjų buvo darbo su savim, bet dar iki tol. Su kiekviena, va taip puikiai atsimenu ir pirmasis filmavimas, aš pamačiau, kaip žmonės mane palaiko ir aš nebuvau niekada šito matęs, nebuvau niekada jautęs. Tokiam lygyje, kai man pasako, kad o, šiandien pirmas ir tu tuo metu tu sumušė balsavimo rekordą. Iki tol nieks nebuvo ten padaręs tiek. Aš toks, nu, okay, bet vis tiek, aš nuleidęs galvą ir ėjau tolyn. Žinau, kad kai kurios žmonės galbūt tai erzina, kad aš tai pastoj sakau ir kad galbūt aš ganėtinai nuobodus esu, kad aš niekada nesakysiu, kad va čia taip aš atėjau laimėti, aš atėjau padaryti. Bet... Amerikietiškai taip, ne? Jo, aš nuleidžiu galvą What ir... What great power! Ir, jo, ir realis praskrinta.
Jo. Klausyko, po to, tu sakėjai, nemažai heito gavai, jis atsiminė kažkokią istoriją tokio, ne socialinius tinkluose, kad būtų, nes ten, žinai, savartinas labai solidus, jo. Bet pavyzdžiui, kažkas tai iš tikrųjų prie tavęs priejo ir kažką pasakė. Ar ten kažkokį mailą tokį parašė, kas tai palėtė, taip labai asmeniškai buvo? Jeigu sąžiūrėjai, nei vienas žmogus man niekada nėra į veidą pasakęs kažko va tokio, kad ten panašiam lygiai kaip komentaruose būna. Ten susidegink, tu lievas tenai, kam tu iš išeini. Kažkaip į veidą niekada vat, nepritrūks. O jeigu ir atsiras drąsos, kad ir kaip durnai skamba, aš gerbiu to žmogu, kuris drįsta į veidą pasakyti tai. Nu, nes tam reikia drąsos. Ne, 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 pasakyti, gal diskusiją norėtų iškelti, žinai, jeigu kyla klausimas, tai gali visą laiką prieiti, pakalbėti, paklausti, žinai, išsakyti savo nuomonę, nereikia jos, taip, manau, bijoti. Būtent, ar yra žmonių, kuriem aš ne iki galo patinku dėl savo ten muzikos, dėl to, kaip aš dainuoju, nes aš kalbu kaip vyras, bet dainuoju kaip maža mergaitė. Šitą aš ne pats pagalvau, šitą aš pasiskolinau iš Jameso Blunto. Nes jisai kažkada per šitą koncą pasakė, ir aš kažkui, liamba, aš rimtai, ašgi kalbu kaip vyras. Nu, kai maža mergaitė. Krūtai, klausyk, gerai galėtumėm pasimetinėti. Mienas, mienas. Jo, jo. Jonas klausė tavęs, kodėl nebedalyvauji daugiau Eurovizijos atrankose? Kada nors, galbūt, kai aš 100% turėsiu dainą, taip pat, ir jie tikėsiu taip pat, kaip tikėjau vat, Run With The Lions. Jeigu viskas suklikins taip, kaip reikia. Aš tikrai esu pasiruošęs dar kartą, nes aš išmokau tas klaidas, kurias aš prieš tai dariau, galbūt, bet vėlgi. Tai yra daug sveikatos, daug jėgų reikalaujantis procesas ir dabartinis atstovas, aš jam linkiu didžiausios sėkmės. Silvestrui? Taip. Ką apie jį galvoju, apskritai papasakau? Wow. Nu, ta prasme, trys favoritus realiai turėjau. Tai buvo Bareikis, buvo Šiauriai, kur, nu, ten iš vis kažkas tokio wow, nu, bent jau man asmeniškai, ir Silvestras. Mėčiaus tarp jų trijų, tarp triejų, aš iš Klaipėdos, mėčias tarp triejų. Triese. Taip, mes liftą triese ir dabar yra pusė triejų. Geršas. Gyvai išgirdau dainą, arena drebėjo. Net klausimo nebuvo. Aš iškart žinau, kas tai laimės. Nu, nes tiesiog drebėjo arena. Kai, ar aš vis dar gyvas? Ir galvoju, plenba, čia bitas, ar čia, ai, čia žmonės, ko jam drebino areną? Šokinėjo. Taip. Tai tiesiog, viskas nuo pasirodymo, nuo jo mindseto, velniškai man patinka, kad jis yra kuklus, kad jis žino savo vertę ir jisai puikiai pasirodys. Ir aš tikrai tikiu, kad net klausimai jis į finale bus. Manau, kad tikrai taip. Į Mikalauskaitę klausite. Silvestras drąsiai komunikuoja, kad yra homoseksualus. Kiek tau yra artima LGBTQ bendruomenė? Artima? Nu, nelabai aš kažkaip bendrauju, bet aš ją visiškai pilnai palaikau. Ir aš tikiu, kad kiekvienas žmogus turi turėti galimybę teisę daryti, ką jis nori. Ir niekieno teisė yra kažkam kitam aiškinti, kaip jis turi gyventi gyvenimą. Tau daug aiškinta buvo klausi gyvenime? Nelabai. Nebent mama, kai aš pabaigiau universitetą, kad gal jau laikas tau susirasti tą darbą. Žiūrėk, nu, fainai, nu dainuoji, žiūrėk, ten, nu, mes tave mylim. Žmonės, jo. Mes tave mylim, bet... Pinigėlį reikia. Bet... Jo. Taip. O gal ne? Ne. Mama. Mam, jau, mam pavarko. Galima ramiai kavos atsigartam. Taip. Liudvikas klausė tavęs, ar esate gėjus? Ne. Kadaise dainavote grupę Rolikai, kodėl žlugo šis projektas? Žlugo? Nemanau, kad žlugo. Tai buvo geriausia visų laikų Lietuvos pop muzikos grupė. Kas taip įvardinoja? Aš. Jokauju. Klausia mūsų laidos didysis fanas Naglimantas. Vienas iš grupės Rolikai, narių tarp jūtko. Kuris narys iš grupės Rolikai tau labiausiai patiko ir kodėl? Su visa derama pagarba Mantvidui. Jis nuostabus atlikėjas, žiauri geras žmogus.
Bet tas žmogus, kuris paklausė, tikriausiai ir žinojo atsakymą. Naglis. Nes, nu, tiek pasisakymų, tiek, kaip sakant, gyvenimiškos išminties iš jo prisiklausiau. Šiaip, žmogus yra žiauri fainas, žiauri gyvybingas. Iki pat šiol aš vartoju tokius posakius, kaip jeigu kažkas greičiau važiuoja, tai važiuok, važiuok, greit važiuos lietai neš. Ir kaip moka, taip ir šoku. O va, ne? šito nesakau. Man patinka. Va, bim. Vyrai. Bet taip, žmogus, kuris savo charizmą, asmenybę ir pasisakymais įlenda tau į pasąmonę ir nori, nenori, tu vartos šitas dalykas. Kosmosas. Taip, taip. Tu aš kaip suprantu, be to, kad muzikuoji, turi paprastą darbą. Taip. Visada dirbai į vieną? Ar dirbai kad nors kažkaip call centre, pavyzdžiui, ar panašiai? Skambučių centre? Taip, taip, taip. Aha. Tai aš ir pradėjau nuo to. Ir... Kas tau ten per darbas buvo papasakot? Kiekvieną dieną derinti. Pirmasis man darbas iš visų Vilnių, kai aš tik atsikrausčiau, tai buvo įmonė Transcom. Aš ten kilnojau skambučius su UPS-u. Prisiklausau tokių įdomesnių dalykų, pavyzdžiui, dabar kažkaip greit atgaminant, iš Ispanijos skambina vairuotojas ir sako, I am in the gate, customer not going. Sakau, what do you mean? I am in the gate, I ram through the gate. Tai ką jis padarė? Jisai sako man, kad aš keurai vartus įvažiavau, vartai yra man po ratais, ką man dabar daryti? An manęs šaukia žmogus, o jis man ispaniškai bando paaiškinti kažką. Tai vat, nu, daug tokių visokių istorijų. Laimės būdavo. Momentų. Teko ir lesto skambučius kelti. Tuo metu atsimenu, kai, nu, toks, nežinau, šiaip juokinga, bet, nu, toks, nu, tikriausiai nepamiršiu niekada. Nu, pasakai. Skambina, sako, dingo elektra, mum nesidaro vartai. Man mamą reikia morgą vežti. Kaip aš mamas per vartus nevešiu. Mano mama mirė. Atsiprašom labai už sutrikimus. Mes pasistengsim, kiek įmanoma greičiau jos pašalinti. Aš nežinau, ką sakyti. Wow. Nu, čia toks... Hardcore žodžiu. Visiškas, taip. Tai call centras tave užgrūdina sekantiem darbam. Ir kas ir po to buvo, ir kur aš dabar esu. Tiesiog architektų įmonė, tai aš IT specialistas esu. Ir aš velniškai džiugiuos, kad aš turėjau antrą darbą karantino metu. Mhm. Nes, ne muzikinį turiu mane. Taip, taip. Aš buvau labai arti. Labai arti. Bankroto? Ne bankroto. O ką aš turiu mane, aš buvau labai arti išeiti iš to darbo. Nes aš tuo metu galvau, kad viskas, kad aš dabar esu pasiruošęs. Aš dabar galiu gyventi iš muzikos. Taip. Taip, Mick Jagger, Move Like Jagger, viskas, aš esu pasiruošęs. Ir tada viskas sugriuvo. Ir karantinas atėjo. Ir sako, tu negali išeiti iš namų, negalima jokių koncertų, visi koncertai atšaukti. Visi žiūri muzikantai, kas tik iš to gyvena. Jau žiūrėk, kurjeriais dirba? Taip. Ir tai yra labai šiaip, nu, liūdna. Stipriai viskas sustojo, ta prasme, nu jo. Velniškai. Daug žmonių nukentėjo. O tu toliau savo, kojos, žinai. Tai aš tyliai sėdėjau. labai nesiskundžiau, nes, nu taip, aš tiesiog gerą darbą turėjau tuo metu ir iki pačio jį turiu. Taip. Bet klausyk, netrukdo vienas kitam, sako, žinai, tu turi, jeigu nori kažkur tai būti geras arba geriausias, arba pasiekti kažko, tu turi visas tam komitim, taip, tu pasi atsiduoti visą save. Aš... Gali būt, kad anksčiau ir vėliau gyvenime man reikės apsispręsti, nes taip, norint būti geriausiai, reikia sudeginti tiltus į kitas. Kai tu sudegini tiltus, tu nebeturi kur eiti. Jeigu tu turi kur grįžti, tu niekada neįdėsi visų savęs. Tai gali būt, kad ateis diena, kai aš pasakysiu vienam arba kitam. Nu, suriuką. Reikia pasirinkti. Bet kaip aš suprantu, kol kas rinkėsi muziką, ne? Taip, taip. Bet iš jos dar negali gyventi. Ne, kol kas dar ne. Ne. Tam reikia vėl įdirbą, nes vėlgi, kai muzikos pasaulyje sustoji, ką aš ir padariau, čia buvo didžiausia klaida, pradedi visada nuo nulio. Mhm. Todėl ir žmonės klausia, ai, o tu dar dainuoji? A, o tai kur čia, ką galim jo. Čia yra... Tai kur, pasakyk visiems dabar? Tai dabar, dabartinis albumas naujas, Spotify, Apple Music, YouTube, Instagramas mano, Facebookas,
Koncertų nusimato kažkur? Ateinantis koncertai balandžio 20 Kaune. Irgi gali rasti visą informaciją Instagrame ir Facebook'e. Turim tokią rubriką, kurią kartais pačekinam. Pasižiūrėti nuotrauką pačią pirmą tavo telefone. Žinai, kaip taip, nuskrolinti, tai pačią apačią. Galim tą padaryti? Gerai. Davai, pažiūrim, kaip atrodo. Žiūrim, kas šiaip pas mane gerai. Paskutinė fotkė, kurią žiūrėjom pas kažką, buvo iš jaunystės kažkokios fotosesijos. Davai, pasižiūrim tavo, kaip atrodo. Čia ir, palauk, ir dabar į patį viršų. O, kaip neįdomu. Neįdomu. Mano pati pirma nuotraukytė, tai ir buvo... Jisai fotografuoja elektros skaitliukai. Skaitliukai tiesiog pas mane buvo. Jo, okay. Good girls with bad habits. Ok. Ok, tu kaip suprantu mėgsti memus, ne? Aš mimus mėgstu, tai pas mane yra labai daug mimų. Ką čia? čia mano alter ego. Santana. Gerai. O, žiūrėk, jo, prasidėjo biškį kariniai dalykėlė, ne? Po truputį. Ok, ok. Klausyk, o tai tu savo fotkini ir tik skaitliukus? Yra, tai va, paėjus dabar... Palauk, pažiūrėjom dabar. O, žiūrėk, va, čia tu? Čia mano brolis. Čia tavo brolis, kuris čia yra? Čia mano brolio 18 gimtadienis ir atsiprašau, Vitalijau, bet... Ja, čia yra. Bet? Bet, o čia, bet yra kaip yra, o čia esu aš tikriausiai po 60 metų. Čia tau tėtis? Čia mano senelis. Senelis, geras. Siniukai kažkoje rimto barzdelis čia buvo pasišovęs. Yra. O štai biškį galite paskrolinti, pažiūrėti čia. Esu aš. Aš nežinau, kad tu uzbekas. Čia esu aš. Buvo kažkada metas, kai aš buvau šiek tiek žemesnis ir šiek tiek stambesnis. Tu matau, kaip aš buvau maraziukas. Jo. O čia dabar, čia, tarp kitko. Su reperis. Jo, čia daina No Diggity, originalas. Mm-hmm. Čia yra va tie čiuvai, kurie... Šitą dainą, kaip ten tas galvas? Kaip ten, like to bag it up, No Diggity, na. Šitas, jo. Tai čia yra jie. Yeah. Ir čia? Čia aš su labai kvesionuojama šukuosena. Jo. Aš tuo metu galvoju. Svagunėlis vadinasi. Aš svagunėlis, šiukšlių maišelis. Ne, šiukšlių maišelis. Šiukšlių maišelis, aš Austrijai. Viliukas nešiojo. Čia aš Austrijai. Keliavau kartu su Vaidu Baumila ir Monika Linkytė. Kur jūs norėtų? Eurovizija. Okay. Buvo Eurovizija, nes prieš tai, kol aš patapau pagrindinis, aš du kartus bekinau. Vieną kartą Švedijoje. Pajaviui, o antrą kartą Vaidui ir Monikai Austrijai. Jo. Tai aš tiesiog tenai nusprendžiau, vat, aš tuo metu pradėjau kalisteniką užsiminę, tai yra ten savo kūno svorių, ir aš nusprendžiau, vat... Parodyt, kaip reikia. Jo. Bet netgi nuotraukai matys, kad močiutė, vat taip. Nedaryk tai. Ką nedaryk. Tu čia jaunuoli? Ne, tai pas mane nėra. Pas mane skaitliukai yra ir mimai. Mano nuotraukas yra... Šiaip jį labai geras vairis. Mūsų laidos partneris, švyturis nealkoholinis, klausė tavęs. Jeigu gautum pasiūlymą įamžinti save aktui, kokiam fotografui patikėtum šį darbą? Nus, jau Apolonas dabar esi, užsikačialinai, viskam. Kur? Aktui? Žinai, kas yra aktas? Kas? Nu, tipo, kai, pavyzdžiui, erotinė tokia fotosesija, pavadinkime. Aktas yra, kai nuogas kūnas, pauzuoja, žinai. O ką tu pagalvoji? Ne, aš būtent tą ir pagalvojau. Taip, aš todėl ir pasiklausiau. Ar aklui? Aklui. Gerai, nesu aš labai išsilavinęs, kas liečia fotografus ir labai daug nežinau, bet jeigu reikėtų rinktis vieną, tai žmogus, kuriuo aš visada pasitikiu ir žmogus, kuriam dažniausiai mes ir skambinsim, jeigu reikia nuotraukų, tai yra Lukas. Lukas Gricius. Pritarčiau. Tiesiog. Nuostabus fotografas. Best. Žiauri šiltas žmogus, malonus. Niekada nebuvo nemalonu, nesmagu su juo dirbti. Visada su šypsena. Profas tiesiog. Tai jeigu reikėtų va tokiam, Lukai, šitą, žiūrėk, yra reikalas. Sasiskas, mėgsti fotkinus. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Gerai. O? Kaip sužinoti, kad šitoje parduotuvėje aš atstovauju jau daugybę metų? Paėmęs į rankas, iškart supratau, kad čia reikia atidaryti.
Ir kas čia yra? Elitinis vyro masažuoklis 3000. Su viduj ripsais, taip. Klasika. A juodas dar. Mes esam tokį dovanoję kažkam. Masturbatoris donut, kaip spurga. 12 skirtingų režimų. Praktiškai mėnesį, kas antrą dieną, po naują. Šitą prekį ir daugiau rasite fantazijos.lt parduotuvėje. Nenustok žaisti fantazijos LT. Kasima klausiu tavęs, kodėl kažkada klaipėdietė influencerė Ievai sudaužiai širdį? Nu, nemanau, kad kažką sudaužiau. Ten tiesiog su laiku keliai išsiskyrė ir viskas. Papasakau šiaip per istoriją. Tai tiesiog bendravau su klaipėdietė. Skirtingi miestai, taip laiks nuo laiko susitikdom, bet kažkaip po to tiesiog išsiskyrė keliai. Tai kažkaip, jeigu sudaužiau, tai atsiprašau. Žmogus. Galėtum tiesiog, nu, kompensaciją kažkokią. Nu, nežinau, gal. Klausyk, o papasakok apskritai apie savo meilės reikalus. Dabar įsimylėjęs esi? Tikrai taip. Kuo jį vardu? Ar jis? Justina. Justina. Šiuo metu. Iš kur Justina yra? Iš Kauno. Iš Kauno. Tai irgi per atstumą? Ne, ji gyvena Vilniuje, jau 4 metai mes kartu. Ir šiuo metu ji yra Amerikoje. Vašingtone, ji dirba tenai įmoniai ir... O ko jinai daro, ką jinai veikia? Jinai dienos pabaigoje yra dabar sales'o komandai, tiesiog okay. Jinai pardavinė, dirba įmoniai, tokiai, kuri baldais prekiauja ir jos darbas, no, aš nežinau, ar aš galėčiau jį daryti, nes tai reikalaujantis velniškai daug pastangų, kaip pardavimų žmogus turi važiuoti į pas klientus ir jiems siūlyti produktą. Kartais jie to pasako ne, kartais pasako taip, bet tu turi non-stop pažinėti po visą šalį. Jei tai yra... Kaifas, ane? Visiškas. Ir aš labai didžiuojos ir nu, dar kartą pasikartosiu, aš nežinau, ar aš pats galėčiau tai daryti, bet vėlgi, didžiausia pagarba ir meilė jai. Ir, kaip susipažinot? Klasika, šiuolaikinė istorija. Internetas. Tinderis. Tinderį? Tiesiog svaipinai ir prisvaipinai? Taip. Ir nuėjau pasimatymą ir pirmą pasimatymą metu jau... Buvo viskas aišku? Okei, okay, jau buvo viskas aišku. Žadi pirštis, jeigu nežinau. Ane? Taupai jau iš pirmo didžiausių koncertų. Ar per koncą? Per koncą. Rangioriai. Skiriu tau šitą dainą. You're my heart. You're my soul. Klausyk, o kaip tvarkaisi su tau rodomu moterų dėmesio? Ar toks yra kažkoks, tai žinai, kaip būna? Tai yra. Panos kabinėje, rašinėje. Tai normalu, bet nu, aš neatrašau ir tiesiog nu, ignoruoju, nes nėra tikslo tam. Aš turiu žmogų, kurį aš nuo širdžiai myliu ir nu, aš kažkaip nematau, ta prasme. Prasmės. Kažkur kitur žiūrėti. Tai dabar sėkmingai klostosi tavo santykiai, galėtume vardinti? Sėkmingai. Ar yra sunkumų per atstumą tai daryti? Net, nu, net klausimą nėra, kad yra. Tai bet... daryti per atstumą. Bet kai turi tiesiog gerą, nuostabų, nuoširdų žmogų šalia, tu stengsis, tu darysi. Tu nepaleisi to, nes kartais kai kurie dalykai ateina vieną kartą gyvenime tik tais. Mhm. Bet čia, aišku, sėkmingi santykiai, bet tu esi turėjęs ir nesėkmingų, aš įsivaizduoju. Tai savaime aišku, visada. Ko išmokai, pavyzdžiui, iš jų? Kad būtent tą, ką aš prieš tai pasakiau, kad reikia stengtis. Mm. Kartais, jeigu kažkas nepavyksta, tai nereiškia, kad viskas jau, dabar jau reikia bėgti. Mm. Ne, reikia dirbti. Tie santykiai reikia dirbti daug. Iš abiejų pusių. Nes jeigu iš abiejų pusių nėra darbo, tai ir nebus santykių. Labai kažkaip papraga... O kokie tavo minusai santykiuose yra? Ar galėtum, pavyzdžiui, įvardinti? Kaip tu manai? Kokios tavo neigiamos... Nemeluosiu. Nesu tvarkingiausias žmogus. O ne? Saulėje. O tu toks pedantiškas visai. Nu, koinytas trumpas viskas, kadukai. Apkirptas koinės. Nu, apkirptas koinės. Tarp kitko, seniau taip darydom. Nes seniau nebūdavo tokio koinyčio. Aš atsimenu, kažkur buvo video, kai kažkaip galima iš koinių paprastų pasidaryti nematomas, kažkaip užvinioja aplinkoje. Esi matęs? Buvo.
Mes tai darydavom irgi įmi ilgą koinę, yeah. jie užsivinioja čia į vidų yeah, ir eini sportuoti ir visi galvoja, kad tu turi tas brangias koinės ir taip, tau nupirko mamą. Taip, nematomas. Taip, perku nu kultūros pamokas. klausai, kaip galvoja, kokie mylimo žmoguje red flagai turėtų priversti susimastyti, ar iš vis verta būti su juo? Man bent jau taip atrodo, jeigu tau žmogus neleidžia būti savimi. Mm-hmm. Nu, tiesiog, jeigu tau neleidžia būti savimi, jeigu tau reikia stengtis aktyviai būti kitu žmogum, absoliučiai kita persona, tada jau kaip reikėtų. Tada jau kaip reikėtų. Aš labai patenkintas, kad man leidžia būti ir mane drąsina, ir mane stumia. Ypatingai su muzika. Jie iš tikrųjų yra žmogus, kuris galbūt ir pastumėja mane nepasiduoti ir daryti, kaip aš laik nuo laiko pasiūsiu, nu, velnės, nu, nesiseka, nu, ką, gal vis dėlto ne man. Ir ji būtent visada sakydavo, daugiau dirbk ir turėsi. Reikia, visi turi turėti tą žmogų, kuris tau... Paspardo. Paspardo, taip, taip, pasako, dirbk ir turėsi, jeigu dirbs ir turėsi. Daugiavaikė, klausiu tavęs. Ar artimiausiose jūsų planuose yra šeima? Kiek vaikų norėtumėte turėti? Nemeluosiu, norėčiau tikrai. Jeigu va taip, tiesiog va, atsirastų ir yra vat šiandieną, vat, ne, tai dviejų. Ar tai būtų mergaitė, mergaitė, berniukas, berniukas, ar berniukas ir mergaitė, kad galėtum pasidžiaugti iš abiejų pusių. Auginti ir berniuką, ir mergaitę. Ir tą stipresnę pusę, ir švelnesnę pusę. Ir... Tai tu manai, tik tai dvilytis yra? Jokau, iš prigudinčio. Nes, žinai, tas, nu, žodžiu, klausyk, mes turim dovanų nuo mūsų partnerių. Mūsų pats ištikimiausias ir mylimiausias laidos draugas fantazijos.lt turi tau siurprizinę dovaną. Klausyk, dabar pradėsime nuo to, kad čia yra žaidybinės kortos. Fantazijos.lt turi kortos su pozom. Lankstus esi bičias tu? Nelabai, aš esu medinukas. Bet stiprus, gali išlankstyti. Bet stiprus. Nu, va, tas. Ir yra šiaip mega faina žaidimas, galima žaisti kompanijai, galima žaisti su antra puse, gali pat su savim pažaisti, jeigu nori. Tai yra nepatogus klausimai ir Fantazijos LT kolabas, nenustokite žaisti. Tai žodžiu, kaip pritrūksta gal pokalbių temų, kaip pritrūksta kažkokių tai įdomių veiklų arba nuotykių, reikia griebti šitas kortas. Tai čia, pavyzdžiui, yra užduotis visokas, paskaityk kokią nors. Vienas kitam pasakykime mažiausiai po du komplimentus apie išvaizdą ir charakterį. O, esi, darai tai pavyzdžius ten savo antrai pusėj, apie išvaizdą ir charakterį, kad be priežasties sakytum, ką kažką gražaus. Tu savai, man, aišku, reikia, privalu. O ką sakai? Man turi užpisi. Ne, ne. Apie charakterį, žinok, aš to pasakysiu, nu, biški, tu biški raminkis jau, ar tu gražius dalykus. Ne, aš labai džiaugas, kad maniškė turi labai tvirtą charakterį, labai tvirtą nuomonę. Tvirtesnį už tavo? Jo, tai kartais nugali, bet dėl teisingų dalykų. O jinai tau sako komplimentus? Taip. Ką sako? Kad aš gražiausias vyras žemėje. O, matai, kiek šiandien gražių turėjo pamatyti. Prašau. Gerai. Pabandom. O čia klausimas atsakymas. Ar fantazavai apie seksą su tos pačios lyties asmeniu? O, pataikiau. Neteko. Ne. Ne fantazavai? Ne. Blevo Lukas, jeigu padėtų į šalį. Fotiką padėtų į šalį. Gerai. Tai čia... Galėsit pažaisti, netgi, man atrodo, galėsit per atstumą. Ir čia yra tau kokringas. Ant penio dedamas žiedas, kad va tai būtų. Va tai va. Turi sekso žaisliukų, tarp kitko? Dabar turėsiu. Nu, tai pastai nuo Lego iki sekso žaislų, dabar toks tarpas taip, buvo? Taip, tiesiog, nieko Seniukai. Nebuvo. Nieko nebuvo. Iš paišlaidau, kad vanilą. Ant ginklų negaila. Aš vanilą. Stok. Na, vanilą, baby. Ok, fantazijos.lt klausia. Pabaikite sakinį. Tobulas seksas yra, kai man už jį sumoka. Toj. Aš jau žinau tikslo atsakymą, aš tiesiog da, da, da. Matau gražiai. Kai aš save matau veidrodėje. Galvau, taip. Taip. Kai pavisko,
yra valgyti. Ne. Ne taip. Noriu, ką noriu pasakyti, kai po visko, bent jau kokias 3-4 sekundės, abu kvėpuoja kaip po maratono. O! Vat, jo, ta prasme, kai va taip... Tas amžius jau. Tu jok. Jėzaus amžiaus. Dar taip 13 sekundžių nėra išvarginę. Mėnesį pauzė. Ponas ir ponas, šiandien su mumis buvo dainininkas, atlikėjas, muzikantas, kūrėjas, karys ir patriotas. Jurijus Veklenko. Bum. Aplodismentum. Kaip jautiesi? Gerai. Gerai viskas. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Bet safe kazino, bet safe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.